mes primam Andrius Lūžūną iššūkėlį ir žaisim Unfair Mario. Ir pasižiūrėsim, kuriam iš mūsų geriau seksis. Žinau, kol nepradėjo atrekti komentaruose, bartis komentaruose, kad mes visi, kurie žaisim po Andriaus, turim tarsi kažkokį tai pranašumą, dėl to, kad matėjau, kaip jau žaidžiu ir galėtumėm atsiminti tam tikrus dalykus. Pasižiūrėsim, ar aš atsimenu, nes aš jau nežaidžiau, aš tik mačiau Andrių prieš savaitę, kaip žaidė. Ir tada su jo pakalbėjau, sakau, aš nufilmuosiu video, ne? Okay? Sako, gerai. Aš turiu kaimynus, kurie nesustoja drožti sienų visą dieną, visą naktį ir... ne, jie iš tikrųjų... gal ir normalus kaimynė, aš nežinau, aš jų dar nesutikau, bet jų garsus tai... oi, kaip girdžiu! Ką norėjau pasakyti, kad mano bauda už visus pralaimėjimus bus sekundės plenko. You heard it first! Not everything is what it seems. Pass these blocks underneath, tai reikės viršuje, ne? Tai kaimynai galvos, kad man kažkas blogai. 5 mirtis, gerai, dar tikrai nėra blogai. 5 sekundės, aš... lenkai išlaikyti tikrai galiu. Gerai, unfair yra vienas žodis. Annoying yra kitas. Taip. Čia, viršui. Ajajaj, čia reikia pačiom kažkaip taip čiūkšt. Nu, kaip žmogus paima... kaip žmogus paima ir sustoja ten, kur jis žino, kad nukris pro rajoną. It's stupid! Prie pat krašto, va ten, va, nukrito man. Čia. Gerai, 15 minčių, nieko čia baisaus. Nieko... pamiršau, ką darau. Leiskit man šitą vietą prabandyti praeiti, nežinokant dabar. Gerai, bet dabar jau aišku, ką čia daryt. Čia daugiau streso iš to nežinojimo. Iš kreivų pirštų. Iš nežinojimo ir iš kreivų pirštų. Tai žinokit, tikrai nieko čia gero. Perėjau. Netyčia. Paskutinis buvo vėl pamiršus, bet kažkaip peršokau. Perėjau lygį. Level completed. Let's try next level. Watch out, sako. Gerai. Startą. Kas čia buvo? Don't fall in, sako, nu tai I'm trying not to fall in, da. Gerai, čia eini. O ką dabar? Ten reikia, kur tas čiūn daro, reikia čiukšt, pašokį, bet neini niekur, jis pašokį ir tada tu prabėgi, prapačiu. Aš taip spėjau. Aš pašoku, kad peršokti tą tarpelį, nes negalima per viršų eiti, pyt man iššokti ją. Nu ir ką tu man pasakysi, draugelė? Šitoj vietai man atrodo, kad aš daužau galvą savo, bum bum. Tai aš literaliai daužau galvą, bet aš jau šis kaip koks žiurkėnas užsuktas rate, kur, tipo, į tą pačią vietą ateina, tada tu, ką man čia daryti, trenksios galvą čia, trenkiu galvą čia, bet, kalbant apie neribotus dalykus, matot, kaip gražiai aš perėjau čia, taip specialiai, taip pagalvau. Tai noriu jums pristatyti pilnik planą, kuris vadinasi viskas neribotai už 99 centus. Viskas neribotai parai už 99 centus. Viskas tai yra skambučiai, SMS'ai ir mobilusis internetas. Neriboti už 99 centus. Už neribotą interneto plano kainą jūs papildomai gaunate skambučius ir SMS'us. Nu, kas gali būti geriau, aš nežinau. Žinot, kas gali būti geriau? Jūs čia nesupeikit man nesiuose. Galėtų būti geriau, jeigu aš būčiau perėjau šitą Mario greičiau. O šiaip už planą nieko daugiau geriau nėra. Nebent jeigu perėšiu šitą žaidimą. Aš pabandysiu dabar eiti pro apačią, tiesiog per tarpą tą. Ne. Kažkodėl nepraėjo per tarpą. Kaip keista. Kažkokį būdų reikia pašokti, kai yra tik vienas džempo mygtukas. Tik vienas džempo mygtukas. Reikia kažkokį būdų pašokti, bet ne aukštyn. O į priekį matot.
59 mirtys. Argi tai nėra smagu? 59 mirtys yra tarsi minutės plenkas. Argi tu negali padaryti minutės plenko, tu moteryje? O, peršokau. Bet kaip man peršokti dabar, tai nežinau. Aš tiesiog nustosiu žaisti. Žaidžiam iki minutės 30. Nes, nu, žiūrėt, kaip Laura savo gadinasi nervus tiek laiko, tai... Bet yra momentas, kur, tipo, annoying darosi. Tas ne šiaip kur realiai annoying darosi, nes tu nesupranti. Pamiršau. Čia, kur jau pati kalta. Bet už jo tiesiog reikia praeit, what the hell. Nu, blemba, nu, no! Eik tu ši... Viskas man jau... Nervous breakdown. Ką čia darosi, negaliu? Čia, o, 90 mirčių, paskutinis ėjimas. Čia, žinot, tas momentas, kai... Jau tiesiog nervu... Nu... Čia buvo tas momentas, kai jau tiesiog jau... Jau, ne... Buvo toks momentas, kur jau... Hey Siri! Set a timer for 1 minute 30 seconds. Palinkėkit man sėkmės, Hebra. Nedariau plenko pusantros savaitės gal, gal biškį daugiau. Mano katinas turės patikrint, kaip jums sekasi. O aš jau drebu. Praėjo tik 30 sekundžių. Jeigu ką, mano katinas murkė. Jum pausi. O praėjo dar 30 sekundžių, liko 30 sekundžių. Šiaip jau labai sunku. Ar dažniausiai mano toks standartinis yra minutė 10. Bet aš kurį laiką jau nedariau. Ir tikrai labai sunku. 14, 13, 12, 11, 10. Esu daugiausiai padarius 2 minutės, bet tada atrodo, kad stuburas lūžta, tai nustojau daryti taip ilgai. Sugalvojau, reikia pirmą pastiprinti save. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Parašykit, ką dar mums su Andrim pažaist. Ir tikiuosi, užjaučiat mane dėl... Iš tikrųjų, plenkas nebuvo baisu. Buvo baisu, kad aš taip gėdingai prakišau. Viskas. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki...